Pavasaris ne visiems tas laikas, kai galima įkvėpti daugiau gaivaus oro į plaučius. Jei iš nosies pradėjo tekėti upelį ar jį užsikimžo, jei čiaudimas trukdo dirbti, mokytis ar vairuoti, neskubėkit griebti vaistų nuo peršalimo. Deja, alergijos nuo peršalimo ne visada taip lengva atskirti. Tiek peršalimo ligos simptomai, tiek alergijos simptomai yra labai panašus. Tai yra tas pats čiaudulys, vandeningas sekretas iš nosies, peršti nosį, netgi peršti gerklę, ypač žiedadulkių alergijos atveju, netgi peršti ausų viduje, ar ne, yra toks pojūtis, ir kosulys taip pat. Tačiau temperatūra nereakcija vis dėlto dažnesnė sergant peršalimo liga, kurią sukelia virusai. Be to, be abejo, trukmė. Peršalimo sloga 7 dienos, gydant savaitę, kaip mes sakom, trunka. Alergijos atveju mes turime užsitęsusią slogą, pasikartojančią slogą tuo pačiu mėnesio laikotarpiu, sakykime, kiekvienais metais. Blogiau išėjus į lauką, blogiau pabuvus lauke visą dieną. Tai tokie simptomai be abejo padeda atskirti. Kaunietė Julija mano, kad alergija paveldėjo iš mamos. Prasidėjo nuo paauglystės, nuo kokių 14-15 metų. Vaikystėje nebuvo, bet manau, kad tai yra paveldima, nes mano mama visą gyvenimą turėjo alergiją ir aš gavau tokią dovanėlę. Dabar jau su metais jai apmažėjo ta alergija, bet persidavė man. Tai dabar jau aš labiau vaistus vartoju. Alerginė nuolatinė sloga nepriklauso nuo sezono, bet turi aišku ryšį su aplinka. Dažnai žmonės sako, kad alerginė sloga serga ištisus metus. Tuomet reikėtų atkreipti dėmesį, kad tokios alergijos kaltininkais gali būti namų dulkių alkės, pelėsiniai grybeliai, naminių gyvūnų pleiskanos. Vakarų Europos šalyse alerginės ligos jau pasiekė savo turbūt maksimalų skaičių, tuo tarpu Lietuvoje vis daugėja sergančių alerginėmis ligomis. Daugėja tiek sergančių vaikų, tiek sergančių vyresnio amžiaus žmonių, kurie pirmą kartą gyvenime patiria alergijos simptomus. Europoje apie 30-40% žmonių yra alergiški ir kenčia nuo kurios nors alergijos formos. Tai yra liga, kuri sukelia nemalonumus, sumažėja gyvenimo kokybė, ar ne? Tai simptomai, kurie vargina, kurie nesukelia pavojaus gyvybės, bet simptomai vargina. Tyrimais nustatyta, kad 77% sergančiųjų dėl alerginės slogos simptomų naktį blogai išsimiega, o 46% alerginės slogos sergančiųjų dieną jaučiasi pavargę. Visi klausė, kodėl aš susirgau, kokiosgi priežastys, mano šeimoje niekas nesirgo. Taip iš tiesų, ne vien genetiniai faktoriai, ne vien genetika, paveldėjimas nulemia, ar mes sirgsim alerginę ligą ar ne. Labai svarbu yra netgi mūsų pats gimimo būdas. Šiandieną žinome, kad jeigu vaikas gimė Cezario pjūvio pagalba, jausiai turi didesnę riziką būti alergišku negu tie vaikai, kurie gimė natūraliu būdu. Ar buvo vaikas žindytas, kaip mama maitinosi, kaip ar buvo poreikis antibiotiko terapijos. Visi šitie dalykai be abejo įtakoja mūsų mikrobiotos formavimas, tai yra žarnyno bakterijų rinkinių formavimo, kuris irgi nulemia tiek mūsų išmokina imuninę sistemą elgtis normaliai, tiek ir nenormaliai, tai yra būti alergiški. Ir mūsų be abejo užteršta aplinka, mūsų galbūt net ir gyvenimo įpročiai. Šiandieną labai populiari vadinama barjero hipotezė. Tai reiškia, kad detergentai ir ne visa ta buitinė chemija, kurią mes naudojame, ir mūsų aplinkos teršalai, jie pažeidžia odos barjerą, pažeidžia kvėpavimo takų barjerą, žarnyno barjerą, mūsų maistas ar ne, kuriame yra įvairių nereikalingų ir pavojingų medžiagų. Ir visa tai sudaro sąlygas alergenui patekti į organizmą ir sukelti imuninę reakciją, kurią mes vadiname alergija. Alergija gali pasireikšti bet kokiame amžiuje, ji gali užklupti ir visai netikėtai. Mano praktikoje netgi buvo pacientė, kuriai pirmą kartą šie ligos simptomai atsirado 80 metų amžiuje. Tai matote, alergija neturi amžiaus ribų. Tai gali būti ir 2 metų vaikas, kuris jau turi alerginio rinito simptomus, ir gali būti pagyvenęs žmogus, kuris net pirmą kartą pradeda jausti alerginius slogos simptomus. Žodis alergija yra kilęs iš graikų kalbos ir reiškia pakitusią reakciją. Alergija – tai pasikartojanti, o ne vienadienio organizmo reakcija į alergeną. Julija, alergija vargina kasmet. Taip, kiekvienais metais dabar, jau man kiek 32 metai, dabar jau didžiai gyvenimo dalį, galima sakyti, atsiranda pavasarį, gegužės gale, birželio pradžiai, jau tai prasideda. Jau link vasaros vidurio jau gerėja, bet vat
turbūt kažkas žydė, kažkokios gėlės ar kažkas, ir tai nebūtinai laukia, būna ir namuose, nu matai, turbūt pagauni laukia kažkokias žiedadulkės, dirgina po to nosį ir tęsiasi visą vasarą. Priklausomai gal nuo oro, jeigu oras šiltesnis, tai didesnė ta alergija būna. Pasireiškia, tai čiauduliu, sloga. Negydant alergijos ar tai darant netinkamai, gresia rimtos komplikacijos. Tai yra rinosinusitas, ar ne, kada yra veido daubų uždegimas prasideda, kita komplikacija yra ausų uždegimas. Toliau yra gyvenimo kokybės pablogėjimas dėl to, kad sutrinka miegas, yra blogai išsimiegoti, yra sunku susikaupti, skauda galvą, negali dirbti, negali mokytis. Ir alerginis rinitas ir alerginė sloga 3 kartus padidina astmos riziką, o astma jau yra liga, kuri gali būti net ir pavojinga gyvybei. Liga, kuri yra lėtinė, kuri reikalauja nuolatinio gydymo. Alergijos gydymas priklauso nuo ligos sunkumo, ar tai lengva, vidutinė ar sunki forma. Be abejo, yra pacientų, kuriem galbūt užtenka vienos kitos tabletės ar nuo alergijos, antihistamininių vaistų tabletės, visi tie žino pacientai, ar ne, net ir vaistiniai gauna šitus gydymo patarimus neretai. Tačiau yra pacientų, kuriem, kaip sakiau, reikia gydyti keliais vaistais, tai yra lašiukai į akis nuo alergijos, vaistai purškiami į nosį ir geriamieji antihistamininiai vaistai, tai yra nuo alergijos. Kiek ilgai gydyti, tikrai tai yra savaitės arba net mėnesiai. Ir yra ir atveju, kad net ir ištisus metus mes negalime nutraukti gydymo, todėl kad alergenas yra šalia, yra aplinkoje ir sukelia simptomus. Jeigu yra tokia lengva vidutinė eiga, tai namuose galima pirktis antihistamininius preparatus, gerti tabletės. Jų yra įvairių. Tai yra priešalerginiai vaistukai, antros, trečios kartos, kurie nemygdo, neslopina, jos galima ilgai gerti, ir mėnesį, ir du. Galima epizodais gerti, kada blogai. Yra į nosį purškalai puikus geri, irgi labai pagelbsti. Antihistamininiai preparatai turi užtikrinti greitą veikimą. Vienas iš tokių vaistų yra kvifenadinas. Ši veiklioji medžiaga greitai absorbuojama iš virškinimo trakto. Jau po 30 minučių preparato būna organizmo audiniuose. Didžiausia veikliosios medžiagos koncentracija plazmoje būna po valandos. Kvifenadinas mažina histamino poveikį organams ir jų sistemoms. Be to, skirtingai nuo įprastinių šios grupės vaistų, jis ne tik blokuoja histamino poveikį jautrius H1 receptorius, bet ir aktyvina histaminą skaidantį fermentą diaminoksidazę. Todėl audiniuose sumažėja histamino kiekis. Kiekvienam sergančiam alergija gydymas skiriasi. Pavyzdžiui, Julijai pakanka vienos tabletės čiaudulio ir slogos valdymui. Tabletę pasiemu per kelias valandas ir padeda jau tada jau kaip normalus žmogus. Nes su žmonėm dirbu, tai ta sloga tikrai grožio neprideda. Mes šiuo metu gyvename labai sudėtingą laikotarpį. Kiekvienas žmogus išgyvena slogias emocijas, pyktį ir nusivylimą. Nesijaučia saugus, nes nesibaigus koronaviruso pandemijai prasidėjo karas Ukrainoje. Nuolatinis stresas ir nerimas dėl ateities gali išprovokuoti alergijos atsiradimą. Stresas yra vienas iš veiksnių, kuris gali paskatinti alergijos netgi pasireiškimą pirmą kartą. Yra tikrai vienas iš tokių provokuojančių veiksnių, sergant astma, sergant dilgėline, sergant atopiniu dermatitu. Dar būtina priminti, kad sergant alerginėmis lygomis reikia iš esmės keisti gyvenimo būdą. Sveikas gyvenimo būdas iš tiesų padeda kovoti su alergija. Ir tikrai raginu visus, pažiūrėkime, kaip mes gyvename, pažiūrėkime, kiek laiko praleidžiame lauke, kaip mes kovojame su stresu, su tuo nuolatiniu bėgimu iš vienos vietos į kitą. Pažiūrėkime, ką mes valgome. Ar tikrai viską padarėme, kad būtumėm sveikesni? Tada, kada mes tikrai laikysimės sveiko gyvenimo principų, manau, ir alergija bus mažesnė problema. Nereceptinis vaistas Fenkarol vartojamas simptominiam alerginės slogos, kuris gali būti su akies junginės uždegimu ar be jo dermatito, egzemos, dilgėlinės ir niežulio gydymui. Fenkarol veiklioji medžiaga yra kvifenidinas, priskiriamas taip vadinamų antihistamininių vaistų grupiai. Kvifenadinas mažina histamino poveikį organams ir jų sistemoms. Be to, skirtingai nuo įprastinių šios grupės vaistų, jis ne tik blokuoja histamino poveikį jautrius H1 receptorius, bet ir aktyvina histaminą skaidantį fermentą diaminoksidazę.
todėl audiniuose sumažėja histamino kiekis. Pasitarkite su gydytoju arba vaistininku prieš pradėdami vartoti Fenkarol. Jeigu sergate sunkiomis širdies ir kraujagyslių sistemos, virškinamojo trakto, kepenų ar inkstų ligomis. Jeigu esate nėščia, kadangi per paskutinius 6 nėštumo mėnesius Fenkarol vaisto vartoti nerekomenduojama. Fenkarol netinka vartoti jaunesniems kaip 12 metų vaikams. Visada vartokite šį vaistą tiksliai kaip parašyta informacinėme lapelyje arba kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas.